Sveiki, mėly bičiuliai. Birželio 23 dieną Vilniuje, senamiesty praktiškai centre, prie pilies bokšto, įvyko tokia įdomi akcija. Nacionalinis susivienimas pakabino išvakarėse Škirpos bareljefą ir įvyko konfliktas su policija ir grindos darbuotojais, kurie atvyko nukabinti šitą, neteisėtai, ne pagal dokumentus pakabintą bareljefą. Įvyko susistumdymas, rėkavimasis, bet tam, kad būtų lengviau įeiti bendrą kontekstą, pasidalinu vaizdo įrašus, tai trumpas, tai pusantros minutės trukmės, bet bus aiškiau suprasti, kas ten tada vyko prieš kelias dienas čia, birželio 23 dieną. Pažiūrėkime, myli draugai. Kurios iniciatyva ir visi man visos. Kodėl naudoja jėgą? Kaip matome, vyko pilnu tempu visa drama, net ir pas Radžvilas ten dalyvavo, irgi bandė taip simboliškais veiksmais pasistumdyti. Aišku, policija laimėjo, išvaikė, nukabino tą bareljefą. Ir tai turėjo būti loginė išvada, loginė baigtis, nes Radžvilas, kadangi studijavo pas filosofiją, netgi tarybiniais metais irgi dėstė filosofijos katedroje, aš manau, turėjo puikiai žinoti tokią frazę, kad valstybė yra prievartos mašina valdančiosios klasės rankose. Ir jeigu bet kas ima iniciatyvų nepalaimintų valstybės, ar savivaldybės, ar kitos valdžios įstaigų, tai be abejo, neatsižvelgiant kokią tu progą tą kažką darysi, dažniausiai ta valstybė tiesiog pašalins tavo neteisėtus, nesankcionuotus veiksmus. Ir šiandien priklausom, ar tu Škirpą kabinsi, ar kabinsi kažkokį kitą žmogų, vis tiek bus rezultatas toks tas pas. Tiesiog kiekviena valstybė, kiekviena valdžia visą laiką saugojasi, kad niekas savarankiškai nekabintų vienokių ir kitokių vėliavų, ten nestatytų savarankiškų paminklų. Tiesiog bet kokia valstybė jį taip elgiasi. Tai akivaizdu, kad arba Radžvilas plaukai, arba jis tiesiog ciniškai bando išnaudoti tą situaciją Seimo rinkimams, sutelkti savo šalininkus, kovojant prieš visokius vatnikus, TS LKD vatnikus, Kremlius pakalykus, kurie trukdo įamžinti Lietuvos patriotų Kazio Škirpos atminimą. Tai čia be abejo, ta dainelė seniai žinoma, jau čia keli metai jie kovoja dėl Škirpos gatvės pavadinimo, nukabinėja tas lenteles. Šiaip ta gatvė dabar pavadinta Vasario 16 gatvė, jie užkabina Škirpos ir vyksta toks kultūriniai karai. Ten nacionalistai prieš liberastus kariauja tarpusavyje. Kurie formuos tą istorinę politiką. Šiaip, aišku, nieko naujo, viskas nacionalinio susivienimo politika tokia aiški, bet man labiausiai kas erzina, kad iš tikrųjų, kad jie yra dviveidžiai. Kai nukabina jų mėgstamo kažkokio istorinio veikėjo bareljefą, paminklą, tai be abejo piktinasi ir rėkia, kad Lietuvoje nėra demokratijos. Tačiau prisiminkime, kad šių metų gegužės pabaigoje Ukmergėje buvo demontuota vėliavnišių skulptūra, o ją paskundė, tai vadinamai desovietizacijos komisijai, būtent partija nacionalinis susivienimas. Tai jie, iš tikrųjų, jiems neįtinka čia skulptūras, ragina šalinti, ragina naikinti, nebijotinai plojo ir kai Cvirką nukėlė, ir kai Žaliojo tilto skulptūros nukėlė. Ir tas skulptūras, kurios daug dešimtmečiai stovėjo, buvo legaliai pastatytos, viskas su jomis buvo tvarkoj,
nacionalinis susivienimas ragina išalinti ir naikinti, neatsižvelgia tai, kad tai žymus Lietuvos skulptoriai tas kultūras kūrė, kad tai yra vaizduojamas Lietuvos gyvenimas, tarybinės Lietuvos gyvenimas, bet tai vis tiek Lietuvos gyvenimas. Nacionalinis susivienimas dėl tokių paminklų nekovojo, dar atvirkščiai prieš juos kovojo, prieš tą istorinę atmintį. O savo nelegaliai kabinamus tos bareljefus, jie gina kūnai savo tais, aišku, negausiais tais kūnais, nedaug tų žmonių susirinko, bet jis jie kelia didelį šaršalą. Tai kaip sakom, nu, nėra to tokio nuoseklumo. Arba tu pasaky, kad tu nori jamžyti lietuvių tautos atminimą, nepriklausomą nuo jos politinių pažiūrų, jamžyti Lietuvoje nusipelniusius žmonės, tai tada aš sakyčiau, na, gal ir tikrai logiška, tai galima padaryti ir Škirpos bareljefą, galima Kapsuko bareljefą padaryti, ten Angariečio. Aš tai netgi būčiau už tai, kad turėtų būti bent vienas per visą Lietuvą paminklas Leninui. Ir aš galiu tą įrodyti, esu Facebook'e rašęs ilgą straipsnį apie tai, kaip nusipelnęs Leninas yra būtent 1918 metų Lietuvai. Ir jeigu kam aktualu, aš galiu netgi pabandyti padaryti atskirą laidelę apie tai. Tikrai daug pateiksiu argumentų, kodėl Leninas yra tikrai Lietuvai. Aš manau, daug kartų naudingesnis žmogus, negu buvo Škirpa. Nes jisai tiesiogiai prisidėjo prie to, kad mes turėtume Klaipėdos kraštą, Vilniaus kraštą. Ir dar daugiau ten yra dalykų, jeigu jums įdomu, rašykit komentaruose, aš galėsiu padaryti atskirą laidą. Bet nacionalinis susivienimas, kaip žinoma, jie yra dviveidžiai, jiems galima tik jų herojus kabinti, visus kitus, aišku, reikia šluoti. Ir jeigu jo tokie įgautų valdžią, tai Lietuvoje čia būtų dar greitesnis paminklų vartimas, nu ir pristatytų jie tų savo herojų. Tai jie herojai, kurie kolaboravo su nacistine Vokietija. Iš tikrųjų, dėl to jo ir niekas nenori jamžinti jo atminimo. Nes, nu, akivaizdu, žydų bendruomenė tai, nu, nepatinka ir be abejo, jį užprotestuoja, jį turi įtaką Vilniaus politikai ir apskritai Lietuvos politikai, Lietuvos žydų bendruomenė turi didelį įtaką, nu, tai yra be abejo, aišku, Škirpos atminimas jis ir nėra įamžinimas, bent jau kol kas. Tačiau vėlgi atkreipkime dėmesį, kaip jie iš tikrųjų bando apsimetinėti, vėlgi žaisti politiką. Tas pats Vytautas Radžvilas, jis yra savo metu, kai jam puikiai sekėsi karjerą, 90-93 metais jis buvo liberalų sąjungos pirmininkas, kūrė liberalų partiją, kol dėstė, jis buvo nuseklus liberalas. Dar netgi buvo, žiūrėkite, tai paduosiu nuotrauką, čia kažkur apie 88 metai, 90 metai, ir jūs matote nuotraukai Vytautą Landsbergį, Sorošą ir Radžvilą mūsų žinomai. Dar šalia yra kažkokia moteris, kurios kažkur matyta, bet neatgaminu, jeigu kas atgaminat, parašykite komentaruose. Savo metu Radžvilas vykdė visiškai kitokią politiką, kol gyvenimas buvo geras, kol grantai ėjo pilnu tempu. Jisai nebuvo nacionalistas, jis buvo liberalas. Kaip be abejo, jisai paseno, atsirando nauji Sorošo tarnai, jaunesni, veržlesni, galbūt labiau kompiuteriniai, raštingesni, galintys geriau dirbti ir gal špigiau dirbantis. Tai Radžvilas tapo nebereikalingas. Kai jis tapo nebereikalingas, jį išėdė iš univero. Na ir jis ten dabar tapo dideliu opozicinių veikėjų ir didelių nacionalistų, nors niekada anksčiau to nepasižymėjo. Tai, kaip sakoma, jiems visi nori patekti prie tos valdžiukės, tik nesvarbu, kokį kailį jūs įdėjus. Tai iš pačių būna liberalas, po to jis tapo jau nacionalistas, ir patektų valdžią, galbūt vėl būtų liberalas, nes vėl gyvenimas būtų geras, nebereikėtų tiek daug kovoti ir tom vėliavytėm bojoti. Bet verta atkreipti dėmesį, kad visos tos nacionalinių susivienimo rengimas akcijos, jis yra tokia veiklos imitacija. Jie nekovoja dėl tikrai Lietuvai svarbių dalykų. Aš savo telegramo grupėje, kuri taip pat vadinasi Marius Jonaitis, prašom prisijungti ją ir Liaudies žurnalistikos telegramo grupės, įdėjau informaciją tokia, kad per praeitus metus ir per šiuos metus iš Lietuvos išvažiuos apie 1 milijardas 800 milijonų eurų tiems vadinamiesiems privatiems pensijų fondams, antros pakopos fondams. Ar partija nacionalinis susivienimas dėl to prieštarauja? Ne, be abejo, jie apie tai net nešneka visiškai. Ar tas artėja nacionalinis susivienimas prieštarauja už tai, kad Lietuvoje didinamas gynybos biudžetas tas vadinamas, kad tai dauguma tų pinigų, didžioji dalis tų pinigų iškeliauja į gynybos iš užsienio? Ne, jie tikėtinai ir labai pritarė. Jie nebijotinai pritarė tai, kad gynybos biudžetą reikia didinti. Jie be abejo pirmose gretose yra karo prieš Rusiją, pirmose gretose karo prieš Kiniją. Ir jie dar netgi antikinišką politiką vystė daug anksčiau, negu tą pradėjo vystyti konservatoriai. Jie yra, sakyčiau, dar netgi radikalesnis konservatorių sparnas. Na ir be abejo, dar kai ten grindos darbininkai nukelinėjo tą portretą, tą bareljefą Škirpos, atkreipkime dėmesį va šitą jų pasisakymą nacionalinių susivienimo. Didžiai simboliška, kad Kremliaus istorijos pasakojimai įtvirtinė ir antisovietinio rezistento lento nukabinės valdybės įmonės darbuotojai tarpusavėje bendravo rusiškai. Įsivaizduoju, tai yra didelė bėda, kad žmonės čia vietiniai rusakalbiai, vietiniai lekakalbiai tarpusavėje bendravo rusiškai, tai be abejo, tai reiškia suokalbį.
reiškia suokalbį, Kremlius, Kremlius valdžioje, Kremlius yra visur ir Kremlius kenkia ir tik tai šventieji paštalai iš nacionalinių susivienimo išgelbės tyrą lietuvišką sielą. Na tai be abejo, tai trykšta ta rusofobija, tas už sunkiai maskuojamas nacizmas, ko ten kliūda tie grindos darbuotojai, jie tiesiog gal kalbasi taip, kaip jis yra patogiau kalbėtis, tai yra jų asmeninis reikalas, bet be abejo visą laiką reikia pakurstyti aistras, pakurstyti neapykantą kitos tautos žmonėms, tam, kad sutelkti savo tą elektoratą, taip vadinamą, ir tam, kad išjoti į Seimo rinkimus, į kuriuos be abejo jie dalyvausi pilnu tempu ir tikisi iškovoti bent kelis mandatus. Tačiau įdomi ta jų rusofobija kažkaip nesiderina su Škirpa. Atkreipkime Škirpos biografija. 1916 metais jis buvo mobilizuotas į Rusijos imperijos kariuomenę, baigė Peterhofo karo mokyklą, gavo karininko laisvę. Tai Kazys Škirpa buvo carinės Rusijos imperijos karininkas, tikėtina turėjo uniformą, atliko vienokias kitokias pareigas carinės Rusijai, kurie buvo už carą, už stačiatikybę, už tautą, tai kaip galima sakyti vatnikų reikėtų vardyti ir Škirpą. Kaip ir jie vardino vatnikais tos grindos darbuotojais, tikriausiai tos pareigūnus, kurie tai susirinko, rieki vatnikai, dar kitam vaizdo įrašą mačiau, dar buvo, kai rieki ir okupantai jie, nu, tai vatnikas turėtų būti Škirpa, gal jis net ir ta Georgijos juostelė dėvėjo, tik jis buvo carinės Rusų imperijos karininkas. Tai tik parodo, iš tikrųjų, kai tų dešiniųjų galvose dažniausiai būna visiškas chaosas, tas, kaip ir vadinu aš, tas politinis idiotizmas, dešinysis idiotizmas. Ir dažniausiai patys normaliai savo istorijos tas nežino. Jie žino tik askaras kažkokias fragmentus, pagal tos fragmentus bando formuoti visą pasaulio vaizdą. Na, tai dėl to nieko nuostabaus, kad jis įgaunasi ganėtinai kreivas ir jie patys atrodo ganėtinai jokingai. Aš jau nekalbu tos eilinius narius, tarp būna aišku ir normalių, ir nuoširdžių žmonių, bet nu, jie tiesiog taip galvoja, jų galvose va, toks yra chaosas. O aišku, tam tikri manipuliantai, tas pas Radžvilas, kuris buvęs sorošistas, potencialiai sorošistas, be abejo, tas žmonių aistras, žmonių tą nežinojimą jie pakursto ir iš to tikisi laimėti kažkokį politinį rezultatą. O tokios partijos kaip nacionalinis susivienimas, jie šiaip yra ganėtinai pavojingos. Aš manau, kad jos patekusios į valdžią gali būti dar radikalesnės negu konservatoriai. Todėl, draugai, būkime atidūs, iš tikrųjų, kai bus tie Seimo rinkimai, atidžiai pasiskaitykime tos programas, pasižiūrėkime, ką jie šneka, ką jie daro, ką jie planuoja, kad neįsirinktume dar baisesnių velniukų, negu dabar juos turime. Tai tiek bendrai informacijos apie visą šitą vykstantį procesą, vyksta aplinkui cirkelis, aišku, prieš artėjant rinkimus šnekės daug visokių nesąmonių, tokios partijos kaip nacionalinis susivienimas arba kitos žadės jums daug ko, bet nežadės iš kur paims tos pinigus, nes be abejo karinių biudžeto mažinti negalima, privačių pensijų fondų naikinti negalima. Nu, tai klausimas, tai iš kur jūs tada pinigus imsite, kad pakeltumėte žmonėms algas, pensijas, pagerintumėte Lietuvos žmonių gyvenimus. Jiems to žinoma be abejo nepasakys arba bus visiškas pasakas. Todėl būkime atidūs. Sekime informaciją, diskutuokime, dalinkime informaciją, nebijokime kritikuoti apsimetėlius. Tie bendrosios formacijos, jūs galite padėti šitam kanalui, paspausdami patinka, paspausdami prenumeruoti ir pasidalindami informaciją šito vaizdo įrašo socialiniuose tinkluose, kad būtų kiek įmanoma daugiau peržiūrų, nes tik taip galime laimėti informacinį karą, kuris vykdomas prieš mus, mes kovojam už liaudį, o visą tą šūtį kovoja prieš liaudį. Bet mes laimėsim, nes mumis tiesa. Ačiū draugai, kad esate ir iki.